Naujos lakūno Stepono Dariaus gyvenimo detalės. Per tą savo lemtingą įskrydį jisai turi iš esmės neaišku kokią pilietybę. Drąsios idėjos. Sunkiai paklūstantis kariuomenei būdingai disciplinai. Veikla netelpanti į laikmečio rėmus. Steponas Darius buvo to meto žmogus orkestras. Darbai išgarsinę Lietuvą pasaulyje. Visa tai buvo Lietuvos kūrimo labui. Žmonės, kurie sukūrė Lietuvą. Steponas Darius. Sekmadienį 16:25 per LRT televiziją.